Lietuvos stalo tenisininkės žino ir pasaulyje, ir Lietuvoje. Viena geriausių šios sporto šakos mūsų šalies atstovių Rūta Paškauskinė džiugina gerbėjus savo laimėjimais tarptautiniuose turnyruose. Kadangi stalo teniso žaidžia įvairaus amžiaus žmonės, įdomu sužinoti, ar mėgstamą stalo tenisininkę turi jaunieji sportininkai. Ne. Mano mėgstamiausias pakol kas treneris. Gerai žaidžia labai. Labai linksma, kažkaip tai smušinėja. Su treneriu žaidė, gal į konkursą eisiu. Ne, bet man patinka šiaip krepšininkai. Dėl to, kad aš tik ką pradėjau lankyti šią, tai dar tiek daug nesužėjus rungtynių. Žaisti, laimėti, pergalės ten žaisti. Daug kas patinka, bet labiausiai tai patinka žaisti. Susiradau čia daug draugų, pradėjau čia žaisti stalo tenisą, pradėjau klasį, tai va ten daug draugų aplaimėjau, bet šitam stalo tenise man labai patinka. Ar turi savo mėgimą stalo tenisininkę? Tai turbūt Rūta Paškauskinė. Tai manyčiau, jinai būtų geras idealas visiems tenisininkam, nes žaidžia tikrai gerai ir Lietuvą garsina. Vat ir vakarykštės varžybos laimėjo, galima džiaugtis tuo. Ir manyčiau, reikia siekti jos darbų, kad būtų tokiam pačiam tenisim kaip ir jai.